BetSafe lažybos. Labas vakaras, Lietuvos futbolo mylėtojai. Šiandien esame Vaidilos teatre, kur vyksta BetSafe 2018 metų geriausių Lietuvos futbolininkų apdovanojimai. Oficiali renginio transliacija prasidės 19 val. 45 minutės. Ir ją galėsite stebėti Lietuvos futbolas Facebook ir YouTube paskyrose. Šiuo metu svečiai renkasi, tarpusavį bendrauja ir mes tą laiką iki oficialios transliacijos užpildysime pašnekesiai su futbolo bendruomenė. Dabar šalia manęs yra Lietuvos futbolo federacijos generalinis sekretorius Edgaras Stankevičius, vienas iš šio renginio vadovų. Tai Edgarai, laukia greitų metų oficiali transliacija, ką žmonės galės išvysti joje? Tikrai tai labas vakaras dar kartą visa futbolo bendruomenė, tikrai malonu, kad žmonės taip gausiai pradeda rinktis į mūsų šių metų, 2018 metų geriausius apdovanojimus, o ką išvys, kaip ir visą laiką išvys geriausias nominacijas, tai yra sužinosime, kas tapo geriausių Lietuvos futbolo trenerių, kas tapo geriausių metų futbolininko ar futbolininkė, taip pat išrinko skaitytojai ir Delfi portalo žmonės, kas tapo moterų futbolo geriausių trenerių, taip kad laukia tikrai įdomių dalykų, turime keletą ir naujų nominacijų, ko anksčiau ir nebūdavo, tai manau, kad transliacija stebėsiančiam žmonėms tikrai bus įdomu ir tikrai esam paruošę tam tikrų surprizų. Nors jūs jau laimėtojų žinot, kokia nominacija jums pati buvo įdomiausia ir kuria buvo įdomiausia stebėti, kaip kinta jinai? Tai aišku, pakankamai labai stipri konkurencija buvo, galim jau pasakyti, geriausio futbolininko rinkimuose, tai kalbam apie Lietuvos rinktinės žaidėją, tai ten iki paskutinės minutės, kai taliojusi pirmos ir antros vietos laimėtas, netrukus sužinosite, kas tapo geriausių futbolininkų, bet ta buvo pagrindinė, sakykime, nominacija. Kitas dalykas, pirmą kartą renkame, sakykime, blogą žurnalistų nuomonę, atrinkome pačius populiariausius, pačius talentingiausius, sakykime, blogus, kurie yra verti šio apdovanojimo, tai irgi yra įdomu, ką bendruomenė jo išrinko. Taip kad. Tai gal nelaukim to visaus renginio, gal dabar atskleisit visgi, kas tas metų geriausias futbolininkas? Ne, šiai dienai kol kas pasilikime tą paslaptį, turime tą futbolininką čia, tai galiu išduoti, kad tarp svečių tarpo jūs jį matysite.
Edgarai, kadangi tai yra 2018 metų geriausių futbolininkų apdovanojimai, kokie jums buvo tie 2018 metai? Kiek matėm spaudo ir žiniasklaidoje, tai buvo tikrai permainingi. Kaip jums asmeniškai? Tiek 2018 metų antra pusė pabaiga buvo permaininga, turėjome tam tikrų politinių pasikeitimų, kalbant apie mane kaip naujo federacijos generalinį sekretorių. 2019 metai pasitinkame su naujais struktūriniais pokyčiais, šiandien pristatėme oficialiai biudžetą, atsinaujinusią futbolo federacijos struktūrą ir per tą trumpą 4 mėnesių laikotarpį pristatėme savo darbus, ką padarėme, į kurią pusę toliau žygiojame, taip kad tikiu pradėtais darbais tiek savo komandos ir judame pirmin. Koks būtų 2019 metų jūsų noras, kad galėtumėt pasakyti, kad tie metai pavyko? Na, pirmiausiai noras, kad mūsų nacionalinė rinktinė, pradedant vyrų nacionalinė rinktinė, moterų nacionalinė rinktinė ir jaunimo rinktinėmis būtų kiek įmanoma geresni futbolo rezultatai futbolo aikštelėse. Na, o iš struktūrinės dalies norėčiau palinkėti tiek savo pačiam, tiek mūsų federacijos kolektyvui, asociacijoms, tai futbolo bendruomeniai daugiau vienybės ir kad visi kartu galėtume atlikti visiems norimus pokyčius. Ačiū Edgarai, tai buvo Lietuvos futbolo federacijos generalinis sekretorius Edgaras Stankevičius ir netrukus pakviesime dar daugiau svečių į šią improvizuotą studiją. Grįžtame į improvizuotą studiją čia BetSafe 2018 metų geriausių apdovanojimuose. Ir dabar šalia manęs yra Justinas Marazas, kuris yra vienas iš kandidatų tapti metų jaunuoju futbolininku. Tai Justinai, kiek tau reikštų šitas apdovanojimas, jeigu tu būtum išrinktas geriausiu? Jo, tai man šitas apdovanojimas būtų labai svarbus. Labai daug reikštų ir pridėtų, aišku, man pačiam asmeniškai daug motivacijos dar judėti toliau. Jo būtų labai svarbus. Kokie tau asmeniškai buvo tie 2018 metai? 2018 metai, manau, man asmeniškai buvo neblogi. Turbūt ne veltui esu čia pakviestas. Ir jo, ir dabar tikiuosi laimėti tą apdovanojimą ir jo, bet šiaip metai buvo tikrai neblogi. A tavo buvusi komanda pakeitė pavadinimą iš Trakų į Riterius. Kaip tau toks pasikeitimas? Nežinau. Trakai ir Riteriai man vos ne kaip ir tas pats. Tai neblogas pavadinimas, geras pavadinimas galimas. Šiuo metu persikėlė į Lenkiją. Kaip ten tau sekasi, ar viskuo esi patenkintas, ar viskas gerai? Jo, persikėliau į Lenkiją, tai dabar tikrai įsivažiuoju po biškį ir viskas sekasi gerai. Kaip ir norėjau, tikėjaus aišku, kad bus iš pradžių sunkoka, bet ir buvo sunkoka, bet dabar jo, įsivažiuoju ir viskas kaip ir gerai, debiutavau. Pirmas rungtynės ir manau, ateity bus viskas dar geriau. Tau yra komandui pažįstamas treneris. Ko jisai iš tavęs tikisi ir ko tu pats tikiesi iš šių metų? Jo, tai kaip ir buvo Trakose, mano dabar būti treneris. Ir man yra svarbu, kad jisai manim pasitikė, kaip jis man pats ir sakė, kad manim labai pasitikė. Aišku, man yra be galo svarbu gauti daug minučių aikšteliai. Man yra labai svarbu ir tobulėtam lygį ir nori, aišku, treneris, kad aš esu atakuojantis žaidėjas, aišku, mušti įvarčius ir padėti komandai. Debiutavai jau Lenkijos čempionate, koks tas jausmas buvo išeiti prie pilnų tribūnų? Jo, tai jausmas tikrai neapsakomas, ten ir sirgaliai, ir visi fanai ten serga už futbolą, už komandas ir išeinyvos nedrebančiam kojom, bet sakau, su laiku viskas bus gerai ir atmosfera ten puikiai. Ko savo labiausiai norėtum palinkėtais būtent 2019 metais? Jo, tai norėčiau savo palinkėti valios, stiprybės, aišku, sveikatos, kad viskas būtų gerai ir kad galėčiau judėti toliau ir padėti komandai. Ačiū tau, tai buvo Justinas Marazas ir netrukus vėl grįšime į šią studiją.
Grįžtame į BetSafe 2018 metų Lietuvos futbolo geriausio apdovanojimų ceremoniją. Čia mūsų studija ir šalia manęs Deividas Česnauskis, Vilniaus Žalgirio sporto direktorius. Deividai, tau 2018 metai buvo specifiniai, ar ne? Oficialiai baigiai karjerą ir pradėjai sporto funkcionieriaus pareigas. Kaip tu pats vertinum savo 2018 metus? Vertinčiau pozityviai, aišku, pabaiga karjeros yra sunki. Buvo sunku padėti, pakabinti, kaip sakant, vinies batelius, bet tokia jau sportininko dalia yra to. Bet patys metai buvo sėkmingi man asmeniškai, kaip žmogui, ir tai tik tas toks momentas, kad teko baigti karjerą ir aišku, tai kai atiduoti visus metus, kiek 20 kažkelis metus atiduoti tam profesionaliam sportui, sunku yra paskui priimti sprendimus ir baigti karjerą. Ar sunku savyje paslėpti futbolininką? Praėjo tik 2 mėnesiai, kai pakabinau batelius, tai sunku, kol kas dar sunku. Ar būna taip, kad stebint Žalgirio treniruotes ir pats norit prisijungti, pajudėti? Taip, be abejo, tas jausmas toks ir noris į aikštę, bet jau viskas praeitį. Dabar esat Žalgirio sporto direktorius, kokios ten jūsų atsakomybės, kokios pareigos? Na, pagrindinis dalykas dabar, kurį darau, tai selekcinis darbas, peržiūra žaidėjų ir atsirinkimas žaidėjų, kurie padėtų Žalgiriui pasiekti tos tikslus, kurie yra iškelti kitam sezonui. Jau šį savaitgalį prasideda oficiali sezono premjera BetSafe Super Taurė. Kaip jūs ten pasiruošę, ar viskas gerai? Sakyčiau taip, padarėm nemažą darbą, susikomplektavom nemažai naujų žaidėjų atėjo komandą, bet iki pilnumos dar trūks, tai tas vyksta iki dabar ir kaip ir vakar ir pasirašėm naują žaidėją ir šiandien pristatėm, tai ne naujas, jisai senas naujas, galima sakyti, kurio nesitikėjom jau turėti komandoj, tai Livio Antalis, džiaugiuosi, kad jisai liko komandoj ir aš manau, tai yra vienas tas sėkmingiausių išsaugojimų Žalgirio kitais metais. Būtent paminėjot Livio Antalį, šiandien tai buvo oficialiai paskelbta. Kuo jisai praturtint Žalgirio puolimą? Na, manau, tai pagrindinis variklis buvo įvarčių mušimo praeitais metais. Tikiuosi, kad jam seksis ir šį sezoną taip kaip praeitais metais. Sezono pasiruošimo metu pasikeitė treneriai. Valdo Urbaną pakeitė Marekas Zubas. Kiek jisai spėjo perprasti komandą ir pasiruošti tom savaitgalio rungtynėm? Taip, jam buvo labai sunku perimti komandą, nes niekas nesitikėjo, kad taip įvyks su Valdu, bet Valdu Urbanu, bet linkiu jam sėkmės, tikrai apsisprendė padėti Lietuvai, manau, šiai dienai jisai yra labai reikalingas, nes geras specialistas ir kaip žmogus taip pat, bet Marekui užduotis tikrai neprasta, nes reikia daug ką susiguoti žaidimą per trumpą laiką. Deividai, už valandos bus paskelbti geriausi Lietuvos futbolo metų 2018 metų. Čia yra daug jaunų žaidėjų. Pats per savo karjerą daug kartų dalyvauti įvairiose uždarimo šventėse. Kaip manot, ar jiem daug duoda stimulų ir motivacijos tokie renginiai ir galbūt netgi triumfas juose? Motivacija visada yra. Apdovanojame, kaip gauni, pasitikį daugiau savim, pradėti pasikėti ir toliau augiu kaip žaidėjas. Aišku, jauniem futbolininkam tai yra svarbu. Čia kandidatuoja laimėti ir keli Žalgirio žaidėjai, tai Livio Antalis gali tapti geriausių A lygos žaidėjų, Rolandas Baravykas gali pelnyti gražiausią metų įvartį. Kurio pergalės labiausiai lauktumėt? Norėtųsi, kad būtų tai galbūt lietuvis, bet Livio Antalis nusipelnė tikrai praeitą sezoną būti geriausiu. Ačiū Deividui Česnauskiui ir netrukus vėl susitiksime mūsų improvizuotojo studijoje.
Grįžtame į mūsų studiją ir šalia manęs Marijampolės Sūduvos komandos kapitonas Algis Jankauskas. Algi, tai geriausių metų apdovanojimai, kuri kategorija tau buvo įdomiausia ir kuriuose atidavėjai savo balsą? Visos įdomios iš tikrųjų buvo kategorijos, bet aišku, svarbiausia kategorija yra geriausias žaidėjas Lietuvos. Taipogi treneris irgi įdomi kategorija. Tai aišku, aš ką atidaviau, tegul lieka paslaptis, ką išrinks, bus įdomu. Tu kandidavai tapti geriausiu Lietuvos metų futbolininku, geriausiu A lygo žaidėju. Ar tau pačiam yra svarbu tokie asmeniai titulai? Kas be ko, kiekvienam asmeniškai, manau, yra didelis įvertinimas patekti bent jau čia ir dalyvauti ir, aišku, nugalėti, bet mano manimu yra svarbiausia komandos rezultatai. Čia kalbam apie 2018 metų geriausius. Kokie tau buvo tie 2018 metų? Oi, kupini įvykių, iš tikrųjų, sužaidžiau apie 50 oficialių rungtynių, iš naujo patekau į rinktinę, galima sakyti, sulošiau Europoje 8 rungtynės, laimėjom A lygos auksą, iš tikrųjų, man buvo fantastiniai metai. Kokių norėtum, arba kokių galėtum savo palinkėti 2019 metų? Geresnių. Jau šį savaitgalį prasideda naujo sezono premjera ir Super Taurės rungtynė su Žalgiriu. Kokių ten galima tikėtis rungtynių? Įnirtingų. Bus mūšis. Vieni norės susigražinti, kiti norės išlaikyti Super Taurę. Bus įdomios rungtynės. Kviečiu visus ateiti. A tai, kad pasirengimo viduryje Žalgiris pakeitė trenerį, tai yra, kaip manai, pliusas ar minusas? Čia jau reikia jų klausti, ar pliusas. Manau, kad tikrai ne pliusas. Manau, pasirengimo pradėjo vienas treneris, užbaigs kitas. Manau, tikrai ne pliusas, bet ateitis parodys. Tai, kad Super Taurės rungtynės vyks Marijampolėje, jūs palaikys, galima sakyti, daugiau žiūrovų. Tikitės, kad tai bus papildomas žaidėjas jūs? Be abejonės, aš manau, kad žaisime, galima sakyti, namuose ir tas palaikymas tikrai jausis. Ir tai yra mūsų ir treniruočio aikštė. Be abejonės, tai mūsų bus didelis pliusas. Ačiū, Algi, ir tai buvo Algis Jankauskas, Marijampolės Sūduvos kapitonas. Grįžtame į BetSafe 2018 metų Lietuvos futbolo geriausiųjų studiją. Ir šalia manęs Rolandas Baravykas, Vilniaus Žalgirio ir Lietuvos rinktinės gynėjas. Rolandai, tu buvai nominuotas net trijose kategorijose. Geriausias metų futbolininkas, geriausias A lygos žaidėjas ir gražiausias metų įvartis. Kuri tau pačiam nominacija būtų maloniausia laimėti? Ne, tai aš galvoju realiai,
ir aišku, norėčiau laimėti įvarčio nominaciją. Metų geriausias futbolininkas, metų A lygos geriausias futbolininkas dar anksti? Taip, dar anksti apie tai kalbėti. Tikrai yra kur pasitempti. Ar pats balsavai šiuose rinkimuose ir kuri tau pačiam nominacija buvo įdomiausia? Taip, balsavau už gan kelias nominacijas, už geriausią Lietuvos žaidėją, A lygos, už trenerį, už įvartį. Manau, už keturias balsavau. Taip. Tai kai buvo likę trys, Novikovas, Černykas ir Šetkus, kam atidavė tą lemiamą balsą? Negaliu išduoti, nes visi jie yra mano draugai ir būtų netaktiška. Rolandai, kadangi turi 2018 metų geriausio apdovanojimai, kokie tau buvo tie 2018 metai? Gan geri, manau. Vieni geriausi mano karjeroje, bet tikiuosi, kad bus ir geresnių, kad šitie metai bus geresni. Sakai, kad vieni geriausių, ko pritruko, kad būtų patys geriausi? Trūko čempionų, trūko pirmos vietos. Dabar jau šį savaitgalį BetSafe Super Taurės finalas, kuriame žaidžia su Marijampolės Sūduva. Ko ten reikia, kad iškovotume tą pirmąjį sezono trofėjų? Įvarčių ir gerai gintis. Ar galima tikėtis ir tavo įvarčių? Stengsiuos padėti komandai. Ko sau pats norėtum palinkėti 2019 metais, kad galėtum sakyti, kad jau 19 tikrai buvo geriausia mano karjera? Daugiau pergalių nei 2018 metais. Ačiū, Rolandai. Tai buvo Rolandas Baravykas, Vilniaus Žalgirio, Lietuvos rinktinės gynėjas. Grįžtame į studiją ir čia yra Arvydas Novikovas, vienas iš trijų futbolininkų, kurie liko kovoti dėl metų geriausio futbolininko apdovanojimo. Arvidai, ar tau pačiam yra svarbu, kad tu esi taip įvertintas, esi vienas iš trijų geriausių ir galbūt šį vakar tapsi tuo pačiu geriausiu Lietuvos metų futbolininku? Manau, kad tai yra malonus įvertinimas, neslėpiu to ir aišku, būtų labai malonu laimėti. Ar pats balsavai ir kam, jeigu nepaslaptis, atidavėjai savo balsą? Už save, kiek žinau, negalima balsuoti, tai balsavau už Fiodorą, mano draugas, ir paskutinius du metus jis buvo geriausias, tai ir šiais metais balsavau už jį. Arvidai, neseniai tapai ir Lenkijos čempionato, 2018 metų geriausių legionierių. Kiek tas titulas tau yra svarbus tokiam Lenkijos čempionate, tokiam stipriam? Tai irgi yra labai svarbus vertinimas, nes mane vertinė kaip užsienietė geriausiai ir net nežinau, kuris jeigu laimėčiau šiandieną, kuris būtų geresnis įvertinimas, nes Lenkijos lyga yra stipresnė nei Lietuvos futbolas. Tai. Bet jeigu tau pavyktų laimėti, ar atrastum na, vietos namientos lentynos ir štam titulų? Aišku, atrašiu. Vietas visada galima atrasti. Arvidai, jeigu kalbam apie 2018 metus ir čia 18 metų geriausio apdovanojimai, kokie tie metai tau buvo? Manau, kad vieni geriausiai mano karjeroj ir aišku, aš vienas to nebūčiau pasiekęs, nes tai ir komanda man padėjo ir manau, kad tai vieni geriausiai karjeroj buvo. Vadini juos vienais geriausių, ko reikėtų, kad 2019 būtų, kad galėtum drąsiai pasakyti, jie buvo patys geriausi? Man jau dabar kai gerai sekasi Lenkijai. Tai tikiuosi, kad ir su Lietuvos rinktinė pradėsim gerai žaisti ir pagaliau pasieksime gerų rezultatų. Prasidės su rinktinė naujas ciklas, matyt ambicijos didelės, ar ne, kad pamiršti tai, kas buvo anksčiau ir kilti į viršų? Aišku, dar prideda tai, kad atėjo naujas treneris, visas naujas trenerių štabas ir manau, visi žaidėjai norės įrodyti, kad irgi nori žaisti Lietuvos rinktinė, tai manau, visiems dabar atsidaro durys ir visi laukia. Ačiū, Arvidai, ir tai buvo Lietuvos rinktinės saugas Arvidas Novikovas.
Taip. Tai grįžtame į mūsų studiją ir šalia manęs Vestina Neverdauskaitė, Lietuvos rinktinės ir Šiaulių gintros universiteto žaidėja. Vestina, esi viena iš trijų, kuri gali tapti metų geriausia futbolininkė. Ar tai tau būtų didelis įvertinimas, jeigu pavyktų laimėti? Žinoma, manau, kaip ir kiekvienai žaidėjai, papildomas paskatinimas, motivacija, stengtis toliau. Už ką pati balsavai būtent geriausios metų futbolininkės rinkimus? Na, juk atskleis ne visada viską galima, tačiau aišku, kad pasakysiu tiesiog, kad už savas balsavau. Ar buvo vienas kitas balsas ir už save? Ne, tikrai negalėčiau šito padaryti. Vestina, kalbam apie 2018 metus ir čia 18 metų geriausiai apdovanojimai. Kokie metai buvo tau? Asmeniškai man kalbant, manau, kad, kaip pasakyti, lyginu komandą ir save, tai vis tiek, jeigu komandai pasisekė, tai reiškia, asmeniškai pasisekė ir man, manau, tai metai buvo labai geri. Kokių būtent norėtum 19 metų ir kokių gal turi asmeninių tikslų? Asmeninių tikslų gal, aišku, kaip ir pagrindiniai būtų, kad padėti komandai vis tiek, o komandiniai tikslai, tai manau, kad kaip visada iškelti, pereiti pirmą UEFA etapą, tada tapti Lietuvos čempionės, aišku, ir Pabaltijos lygą ir taip pat atstovauti rinktiniai. Ačiū labai, Vestina. Tai buvo Vesna Neverdauskaitė, Šiaulių gintros universiteto ir Lietuvos rinktinės žaidėja. Dar sykį grįžtame į studiją ir dabar šalia manęs Kauno apskrities futbolo federacijos prezidentas Romas Pikčilingis. Romai, tai kelinta tokia geriausių futbolininkų apdovanojimų šventė jums yra karjeroje? Labai sunku pasakyti, kadangi vykdomų narys nuo 88-ų, tai taip grubiai kalbant, šventės gal pradėjom daryti kažkur tai 90 gal antrais, trečiais. Pasakysiu atvirai, aš labai... Grubiai kalbant, kietas statistikas, bet negaliu pasakyti konkrečios statistikos, bet kažkur arti 30. Romai, kadangi kalbam apie 2018 metus, kokie tie metai jums buvo? Man asmeniškai dvireikšmiai buvo, kadangi daug darbų, pasikeitimai valdžioje, pasikeitimai aišku ir ta prasme, kad teko... Galvot, ar tapti Kauno apskrities futbolo federacijos prezidentu, ilgai mąsčiau atsistatydinus Lyvą ir išėjusi masinio futbolo prezidentą asociacijos ir nutarėjau vis tik tai tapti. Tai principė geri metai. Bet tapus apskrities futbolo federacijos prezidentu, matyt, darbų nepamažėjo ir tik dar padaugėjo, kokie jie turėtų būti 19 metais, kad sakytumėt, kad viskas pavyko. Atvirkščiai, atsiprašau, teisingai, stipriai padaugėjo. Pasakysiu tiek, kad man niekados nebuvo prioritėtas pinigai, o buvo meilis sportui, futbolui. Aš ne tik tai futbolė dirbau ir metodniku, ir Žalgirio stadiono vedėjo. Aš žinau, kad aš, kiek man Dievas duos sveikatos, aš dirbsiu, galvosiu, kursiu ir manau, kad nenuvilsiu tos, kurie manęs išrinko. Romai, kadangi šiandien už jau pusvalandžio paaiškės metų geriausi, ar pats esat aktyvus tokių balsavimų dalyvis ir ar šį kartą atidavėt savo balsus už metų geriausius? Gediminai, jūs kažkokią prasme mane sižeidėte, todėl, kad aš tame konkurse dalyvauju, tikrų
gal nuo 62-3 metų, kadangi dar patriarchas Paberžės rinkdavo vakarinėse naujienose tris geriausias, taip toliau. Nebuvo tokio, kaip dabar, labai didelių spektro nominacijų. Po to, grubiai kalbant, apie 20 metų aš pats juos rinkdavau, kol nebuvo visų technologijų ir mobilių ir kompiuterių. Taip, kad vėlgi pasakysiu, gal kokį 40 metų šiau rinku, o kad dalyvauju ir kad balsuoju ir kad, nu, tai čia dirbiu. Aš, esant Tarybų sąjungai, konkursus ne vienas sulaimėjęs ir iš Maskvos turiu netgi ir ledo ritulių lasdas, ir nuotraukas, ir geriausių žaidėjų nuotraukas, lengvatliečių. Aš esu, kaip sakoma, šiek tiek sveikai, nesveikas, kas liečia sportą. Romai, jeigu kalbėtume apie pačią populiariausią nominaciją, tai metų geriausias futbolininkas liko trys kandidatai, tai Fiodoras Černychas, Arvydas Novikovas ir Ernestas Šetkus. Kam čia atidavėt savo balsą, gal galite atskleisti paskutiniai stadijai? Galiu atskleisti, be abejonės, Arvydui Novikovui. Kodėl? Todėl, kad jis didesnę dalį turėjo vesti žaidimą. Jisai daugiau buvo aikštį matomas. Jisai žaisdamas užvesdavo komandą. Jis yra dabar techniškiausias žaidėjas. Aš labai gerbiu ir Šetkų, bet tai vis tiek buvo lengviau nei Novikovui. Čia yra mano nuomonė, kadangi svėriau, aš ir senai norėjau, kad Novikovas taptų. Bet būdavo tokių metų, kur vis kažko pritrūkdavo. Šiai dienai, šiai valandai, šiais metais mano Novikovas patiko. Ir dar dėl to, kad jis ir Lenkijoje buvo pripažintas geriausias sudėtyje. Reiškia, aš ir kompleksą renku, ne tik tai, kad Lietuvoje, ką mūsų lietuviai pasiekė ir užsienyje. Ačiū labai, Romai, ir netrukus jau per artimiausią pusvalandį valandą pamatysime, ar Arvydui Novikui pavyks tapti geriausių metų futbolininku. Ačiū. Studiją pradėjom su vienu LFF vadovu generaliniu sekretoriumi Edgaru Stankevičiumi. Studiją baigsime su Lietuvos futbolo federacijos prezidentu Tomu Danilevičiumi. Tomai, už 15 minučių prasidės oficiali renginio dalis, o mūsų žiūrovai liks ją stebėti. Ar verta, pasakykit, žiūrėti iki galo? Aš manau, kad tikrai verta žiūrėti iki galo, nes turime specialių nominacijų ir aš man atrodo nustebinsime ir žiūrovus, ir salės sėdinčius, ir prie ekranų.
Kuri jums pačiam nominacija buvo įdomiausia ir kurią labiausiai stebėjot pasikeitimus? Aš nenorėčiau to išduoti, bet visos nominacijos faktiškai yra įdomios, nusipelniusios ir aplamai labai toksai teigiamas renginys yra, kadangi apdovanojam geriausius žaidėjus, geriausius trenerius ir dar kai kuriuos labai svarbius asmenys. Jūs, kaip buvęs polėjas ir kalbėjome balsavimo pradžioje, metų įvarčio kategoriją išskyrėt Karolį Laukžemį. Tas įvartis pateko į top 3 geriausių, tai ar daug balsų atidavėt už tą įvartį? Aš asmeniškai tikrai atidaviau balsų šitą įvartį, bet nugalėjo geriausias. Tomai, kalbam apie 2018 metus ir 2018 metų geriausi, kokie jums buvo šie metai? Tikrai turėjom įspūdingą ir čempionatą, ir vėl kovo tiek A lygoje turėjome aš manyčiau, ir moterų, kaip sakant, lygą įdomę, Gintra žaidė gerai, turėjome tą patį VU 17 merginų čempionatą. Tai aš manau, kad tikrai metai praėjo įspūdingai, aš manau, kad tai buvo ir gerų projektų, ir masinių projektų gerų buvo. Taip pat, aišku, labai džiugi žinia, kad futsal čempionatą galime rengti 20 metais. Tai aš manau, kad metai tikrai pozityvus ir norim pasidžiaugti ir apdovanoti geriausius iš geriausių. Ko galėtumėt savo ir Lietuvos futbolui palinkėti būtent 2019 metais? Aš manau, kad visam Lietuvos futbolui, visai bendruomeniai, žiūrėti pozityviai futbolą, įgyvendinti projektus, eiti į priekį, įgyvendinti programas, tas, kurias priėmėme, jaunimą ugdyti, treneriams siūlau ir noriu, kad jie auktų taip pat. Ir, aišku, labai norėčiau rinktinės rezultatų. Tai, man atrodo, ne tik tais aš asmeniškai, bet visa Lietuva laukia ir to ir palinkėčiau. Ačiū, Tomai, tai buvo Lietuvos futbolo federacijos prezidentas Tomas Danilevičius. Mes savo improvizuotą studiją baigiam ir dabar už 15 minučių prasidės oficiali transliacija, kur sužinosime geriausius metų futbolininkus, futbolininkės, trenerius ir futbolo blogus. Taigi likite kartu su Lietuvos futbolo Facebook ir YouTube kanalais ir sužinosite viską apie Lietuvos futbolą iš karto ir dabar. Hummel. Lietuvos futbolo federacijos rėmėjas. BetSafe. Lažybos gyvai. Stilingas. Paslaptingas. Žaismingas. Patikimas. Išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Dizainas, reklama, spauda. Diremta jau 20 metų kartu. Visiems patinka futbolas. Radio centras. Futbolo radijas. Miau. Pasaulis ant tavo rankos. Astrol GPS Solar. Seiko. Kas čia? Bitės išmanioji saugumo paslauga. Jis saugo nuo įsibrovėlių. Saugo dieną naktį. O jeigu kas nors užsidegs? Dūmų detektorius įspės iš karto. O jei išsilies? Pranešims išmanai. Vos nuo 6,90 € per mėnesį, be jokių pradinių įrangos mokesčių. Užsisakykite išmanę saugumo paslaugą Bitėje. Bitė. Safe lažybos. Season fire. Fire in the steam.